Sveikas. Sveikas, Eima. Kaip Fortnite'as tau sekasi? Kaip tau? Normaliai, normaliai. Eima žinos, jisai dainininkas. Sveiki, čia Eimantas Stankevičius. Ir Justas Tumanavičius. Ir čia lietuviškų dainų testas. Baggy B. Gyvenu gerai. Gyvenu gerai. Liksu manėm. Čia bus koks būdis. O jaunai, ai, kaip lietuviškos muzikos, čia be šansų, seniai. Tikrai žinau. Tikrai irgi žinau. Pala, ne Iva, Iva. Ei, Eima, žiūrėk, atspėjau. Aš irgi žinau. Bėgu vėl. Ei, aš pirmas, jo, išdidavė. Aš paskėjau, bėgu, ne? O tai pala, ai, jisai ne... Lauris Reinis, Latvijas. Latviešas. Įti tave, tai mūsų naktis. Vaidas Bomila. Ta naktį spaudžia. Duetą įrašysim, man atrodo, mes. Po sezoną. Myliu. Turbūt aš tave myliu, kažkoks keistas jau dulys dabar. Stasys Povilaitis. Jo. Eimu, aš nesuprantu. Gerai. Susikauk. Aš dabar palauksiu, neskubėsiu. Vėl, švieski man vėl. Aš žinai, mano meilės. Vaina faina su tavim. Žvagulis. Aš sakau, aš žinau žodžius, bet aš nežinau. Nebereikalo, mane lietuviškų dainų patraukė, tai prieš kokias 3 dienas pradėjau taip gerai klausyti lietuviškų. Kažkam šiandien pasisekė. Čia tai jau balsas bent mino, bet o? Nežinau. Mergaitė, kuri kvepia braškėm. Vienas, du, trys, mano kambarys Andžikas. Ei, jau tokių tai tikrai neklausu. Bet neblogai, girdėta. Spjaudu savo galvą. Tai čia lengviausia, da, jie to. Kelti žiūrėm mano. Eima sakė, nepraleidė nei vienos serijos. Gerai, tai pratesimą turėsim. Taip. Ei, kažkur girdėta. Mija. Ar turi dar? Buvo pratesimo, Justas. Sveiki. Buvo geras toks. Biškai pasidėjau, bet...